Aš esu tas žmogus, kuris esu viešai jau pasakęs prieš kažkurį laiką, kad Andrius Tapinas vos nenugriuvo, sėdėdamas toj pačioj diskusijoje, beje, pas jį televizijoje. Skau, mes prieisim prie to, kad mes per rinkimus išjungsim socialinius tinklus. 3 savaitės, 4 savaitės. Mes išjungsim Facebooką, visus kitus. Pažiūrėkime Moldovos atvejus, Rumunijos atvejus, kas jau yra įvykę su pasiekmėm. Konstitucinis teismas panaikino prezidento rinkimų rezultatus Europos kontinente, Europos valstybėje dėl poveikio per socialinius tinklus. Tai, tai elementarus faktas. Aš esu ta. Žinot, žiūri tokius, vienas iš jų yra klano atstovos, kaip ir administratorius, tas, toj parodyti, pabandysiu, kuris čia iš jų tas klano administratorius. Su pasiekmėm, Konstitucinis teismas panaikino prezidento rinkimų rezultatus. Va štai šitas yra klano, kurie kažkodėl tai, būdami sektos, turėdami visus teroristinės sektos požymius, jie vadina save partija ir Lietuvoje jos kažkodėl vis tebe vadina partija. O kitas yra... Pažiūrėk. Va šitas yra, žinot, kaip sakau, pamenat Tadą Blindą filmą. Tai ten buvo toks ponas Edmundas. Tai vat ponas Edmundas, 6, kuris atlieka savo funkciją ir va šitie 2 sėdi ir viešai kalba apie tai, kaip jie įves kontrolę. Ne per seniausiai jie buvo ir klykė apie tai, kaip turi būti laisvė žodžiui, žodžio laisvė. O dabar ką daro? Dabar jie daro, patys sukūrė bautų fermas, aфиgenas bautų fermas sukūrė patys. Jie, ta prasme, užspaus stengiasi bet kokią kitokią nuomonę, bet kokią kitokį balsą, kuris nepatogus yra jiems ir trukdo jų planams. Kadangi jie kontroliuoja LRT, jie gali išjungti bet ką, nes jie yra Lietuvos valdovai. Nes kad tik tai nesutrukdytų rinkimams. Ir tai jie vadina dar rinkimai. Tai jūs gal iš karto darykit paskyras ir pasakykit, jūs kaip vieninteliai Lietuvos valdovai, kurie gali aiškinti žmonėms, kada jiems kalbėti, apie ką kalbėti, kitu atveju baus, persekios, naikins finansiškai, teisiškai, kaip norit. Ir jūs nusprendėt, kad dabar jūs išrinksit į valdžią, neišrinksit, ne Lietuvos žmonės, bet jūs paskirsit į valdžią atstovauti jūsų sektos narius, ten tokius ir tokius, kurie, dabar atstovaus. Vienas iš jūsų sektos narių bus finansų ministras, kitas ten teisingumo ministras, kitas dar kažkas. Ir jūs kalbate apie žodžio laisvę ir apie kažkokią demokratiją. Čia jau nieko nebelikę. Čia jeigu žmonės šito nemato, čia yra toks myžimas ir toks pjūvis į akis. Ir jeigu žmonės šito nemato, tai kalbėti apie kažką, tai jog čia dar kažkokios perspektyvos Lietuvoje. Tie perspektyvos tik vienus – evakuotis. Ne emigruoti, bet evakuotis jau iš čia. Ir kaip ir sakau, jau geriau būti vergu priešui negu savam. Savas labiau engia negu priešas. Kaip ir šiandien jau niekam nepaslaptis yra, kaip ir, kad sakau, galite kalbėti lietuviškai, angliškai, ispaniškai, prancūziškai, rusiškai, kaip norite, galite kalbėti visame pasaulyje. Bet Lietuvoje, Latvija dar yra Estija, jums už tai ne tik tai baudžiamą bylą gali iškelt, bet ir nužudyti gali. Juk būtent Ramanauskas siūlė tą daryti, vien tik tai rusiškos muzikos užtenka klausytis, ar rusišką kalbą filmą žiūrėti. Ir jau jūs galite būti už tai nužudyti. Ir jūsų vaikai. Tas pats Kasčiūnas nesiūlė, bet jisai pasakė, kad reikės šaudyti Lietuvos piliečius, kurie netitiks jo sektos keliamų reikalavimų, pavadindamas juos nelojaliais. Tai ir čia yra žodžio laisvė, čia yra, žmonės bent jau junkit galvą, aš nesitikiu, kad jums pavyks tai padaryti daugeliui, nes tiek užzombintų žmonių,
tiek apkvailintų ir netgi neapkvailintų. Iki 2018 metų buvo viskas kaip ir daugiau mažiau adekvatu. Buvo aišku, kas yra zombiai, buvo aišku, kas yra ne zombiai, bet suvakcinavus, tai didžioji dauguma ir tapo zombiais. Čia kaip per filmų, žinot, tengi nebūna, kad ta prasme, kad žmonės gyveno ir savo vieną dieną zombiais patapo. Ne, kažkokia per fantastinius tos filmus, kažkokia tai paleidžiama chemija, kažkokia tai ale virusas pasklinda iš kažkokios laboratorijos netikėtai ir tada visi prisiuostę ar prisiparagavę to viruso iš karto pavirsta zombiais. O zombiai jie nesugeba nieko, išskyrus svirduliuojant eiti ir ėsti. Tai jų zombių prasmė gyvenimo paėsti, viskas, kitokių tikslų jie neturi. Ir nedaug zombių ėst, tai jisai eis, kad ir prieš, jis net nesupranta. Jis mato tikslą ir viskas, ir jisai nemato pasiekmių, tai yra zombiai. Jie net ne savo tikslo, jiems iškelto tikslo, nes jeigu zombis galėtų rinktis ėsti ar neėsti, tai jisai galbūt kitaip pasirinktų, bet zombis negali pasirinkti neėsti. Jie, ta prasme, už ėdalą bet ką padarys. Tai tokia yra visuomenė. Ir jeigu kalbėti apie tai, ar įmanoma jos pakeisti, ne. Jūs pažiūrėkit filmus fantastinius apie zombius. Jiems net nesvarbu, kad aplinkui kitiems galvos atitrūksta ar dar kažkas. Jie eina, kaip zombiai. Jie eina svirduliuodami ėsti. Nes viskas, jo visas mąstymas, gyvybiškai, gamtinė, grinai atlikti gamtinę funkciją, ėsti, šikti, viskas, daugintis. Jie net nesugeba mąstyti. Tai apie tokius pasisakymus šitų dviejų ačkarikų, ką galima pasakyti? Jie yra Lietuvos valdovai, jie yra visagaliai atjungti internetą, kas vienareikšmiškai, ar ten, sakykime, socialinius tinklus užblokuoti, kas jau vienareikšmiškai pažeistų ES lygių teisių galimybės. Ir, aš net nežinau, tai diskriminacija, prievarta lietuvių tautos, ar kaip čia dabar sakai. Ir tą daro ne kažkas svetimi, ne rusai, tai tą daro, siūlo daryti lietuviai ir nesiūlo, jie tą ir darys. Tai jau žmonės turėtų iš socialinių erdvių tų tinklų išlysti ir pradėti bendrauti gyvai, nes gyvą bendravimą išjungti tokiems pizdabolams tikrai nepasisektų iš pirmo karto ir taip lengvai, kaip jie čia sugalvoja mygtuko paspaudimu. Kad jiems, matot, netrukdytų būti valdžioje ir valdyti tai, kieno savininkais jie jaučiasi. Jie vieninteliai yra savininkai šitos teritorijos, valstybės ir valdovai, o visi kiti yra tik aptarnaujantis personalas. Net ir tie, kurie yra jų gretose, bet ne viršūnėje. Kažkaip taip gaunasi.